Lygiai 16 minučių lieka iki 11 valandos. Link pabaigos po truputėlį judame su pačia pirmąja ryto kelyje programos valanda. Ir turime studijoje žadėtąją viešnę. Šiek tiek ankstelėliau pokalbį pradėsime, bet tai jokių būdų jis dėl to nebus blogesnis. Šiandieną pas mus vieši rašytoja Rasa Sakė. Gerą dieną, Rasa. Sveiki. Na va, mes jau pokalbį ir pradėjome. Dabar galite atsipalaiduoti. Kaip gyvenat? Puikiai, ačiū. Visuomet smagu kalbinti rašančių žmonės ir jūs atkeliavo čia papasakot apie savo debiutinį romaną. Laimingi žmonės keliauja dviračiais ir matyt reikėtų akcentuoti tai, kad tai ne apie dviračius. Taip, tikrai taip, todėl kad pavadinimas dažnai klaidina, nors tai yra daugiau kaip metafora, tai nėra tiesiogiai galima suprasti, kad tik tai laimingi žmonės ir tik tai keliaujantis dviračiais gali būti laimingi. Tai yra tiesiog istorija apie laimės paieškas. Ir kadangi istorija vyksta Olandijoje. Kaip ir logiška. Taip, labai logiška, nes žmonės ten važiuoja su dviračiais. Olandija yra laimingų žmonių šalis. Tai taip ir išėjo toks pavadinimas, kad laimingi žmonės keliauja dviračiais. Gerai, o tuomet jūs pati, kada pirmą kartą prisijaukinote rašymą? Ar kada pradėjote rašyti? Iš tikrųjų, aš pradėjau rašyti senai. Galima sakyti, paauglystėje. Bet tai visada buvo rašymas tik tai sau, kaip tiesiog dienoraščio forma. Ir niekada negalvojau rašyti viešai, nes tai yra labai toksai, sakyčiau, drąsus žingsnis rašyti kitiem žmonėm, kad jie galėtų skaityti tas mintis. Tačiau viskas pasikeitė, kai aš pati emigravau ir išvažiavau iš Lietuvos. Tas būtent pasakymas niekomet negalvojau, sakiau, jog niekada labai dažnai jau ir apsiverčia. Ir jūs išvažiavote į Olandiją? Taip, būtent į Olandiją. Ir ten gyvenu 2 metus ir tiesiog rašiau laiškus iš Olandijos, kadangi buvau viena, tai tiesiog labai norėjosi bendravimo ir pradėjau rašyti laiškus ir tada visi man kažkaip kaip susitarė, nes ten daug žmonių jos gaudavo, nes ten ir draugai prisijungdavo prie to mano mail listo ir tiesiog pradėjo sakyti, oi kaip gerai tau išeina, čia taip labai įdomu, laukiam laiškų, tu gal išleis knygą apie tai, nes tikrai labai įdomu, bet aš sakiau tikrai ne, todėl kad čia yra labai tokie privatus išgyvenimai ir aš to nedarysiu. Nu, žodžiu, jeigu ne aplinkinių spaudimas tas toksai gerąją prasme, tai dar nežinia, kaip būtų buvę. Na taip, aš tiesiog tokia, turiu savo tokią taisyklę susikūrusi, kad jeigu keli žmonės iš skirtingų aplinkų tarpusavį nepažįstami sako tą patį, aha, tai galima suprasti, kad yra tiesa. Todėl, kad jie nesusitarė tarpusavį apie tą patį kalbą. Ir man taip ir buvo, kad visai skirtingi žmonės man vis primindavo kažką tokio, sakydavo, kad aš turėčiau rašyti ir aš iš tikrųjų man labai visada patikdavo. Man lengvai labai sekdavosi rašymas. Na ir tada, kai jau gimė mano pirmas vaikas, aš pagalvojau, kodėl gi ne. Žodžiu, ilgai svarstėte dar, ne? Nors žmonės ir primindavo, kad rašyk knygą, rašyk. Taip, jūs sakėt, nu ne. O kodėl būtent tada, kaip gimė vaikas? Kas tada atsitiko, be to, kad jūs tapot mama? Nu, žinokit, daugelis moterų gali pasakyti tą patį, kai gimsta vaikai, tai kažkaip moteris išlaisina savo kūrybiškumą. Iš tikrųjų, daugeliu taip atsitinka ir plus tas atostogas, vat mūsų, kaip sakoma, galimybė yra pabūti su vaikučiu ilgiau. Tai vadinti atostogomis, kažinai, yra teisinga. Nu, iš tikrųjų, tai yra buvimas su savimi, su savo vaiku, su savimi ir tikrai, bent jau man asmeniškai atsirado labai daug laiko, kai aš pradėjau būti namuose augindama vaiką. Ir tiesiog laiko pagalvoti, nes jeigu, sakykime, naktį reikia atsikelt 4 ryto ir maitinti, migdyti kūdikį, tai ką daugiau veikti? Gali galvoti ir begalvojant kilo kažkokia tai mintis, siužetai, idėjos ir tada aš tą knygą paėmiau ir parašiau. Tai žodžiu, 2 esminiai dalykai. Iš Olandijos laiškai artimiesiems ir paskui vaiko gimimas ir laikas su savimi. Taip, ja. Būtent susidėjo, galima sakyti, tokios aplinkybės, taip. Ir, na, kaip sakėt, ar ne, kad pakankamai tie laiškai buvo asmeniški, ar ne, tai kaip jūs padarėt tada perlipot per save, kad tai pateko į knygą? Vien pakeisdama pagrindinį herojų, ar tiesiog kažką išimėte, kažko nerašėt? Iš tikrųjų, tai buvo dar ilgesnis kelias, todėl, kad pradžioje aš nerašiau savo istorijos, aš parašiau knygą apie Olandiją. Nes kažkaip pagalvojau, kad knyga apie Olandiją turėtų būti įdomi žmonėm, kurie keliauja, kurie galbūt domisi kultūros skirtumais, nes aš labai pati domėjausi ten gyvendama, kalbą išmoko olandų, žodžiu, kad tiesiog vat įsigilinti jų tą
mąstymo būdą ir man tai buvo labai įdomu ir aš tiesiog parašiau tokią knygą. Tai buvo mano pirmasis bandymas rašyti knygą, toks neutralus, kaip sakoma, nepavojingas. Bet paskui tokia knyga, tiesiog sužinojau iš leidėjų kelių, kad tokia knyga turbūt būtų neišleista, nes jinai tiesiog yra nepaklausi, nes visa informacija dabar internete apie šalį, nebūtina knygų apie jas rašyti. Ir tada mano tėvas tiesiog pasakė, tai gal tu tada parašyk romaną, ne apie pačią Olandiją kaip šalį, bet tiesiog romaną, kuriame vyksta veiksmas ir tas veiksmas vyksta Olandijoje kartu su integruota ta visa kultūra. Taip turėjo atsirasti neišvengiamai veikėjai ir na, kažkoks siužetas. Taip. Kaip reikėtų na, tą romaną apibūdintis, romantinis, pažintinis, na, kam galų galia skirta ši knyga? Na, iš esmės, tai yra meilės istorija. Su laiminga pabaiga? Su laiminga pabaiga. Labai gerai, nes na, kiek galima tų nelaimingų pabaigų. Baigėsi gerai ir visas veiksmas vyksta Olandijoje ir pagrindinė herojė, keletą interviu teko skaityti tą patinamą su jumis. Jūs prisiimate atsakomybę ar kaip tik stengiatės atsiriboti, kad tai ne aš? Iš tikrųjų, tai aš tą knygą rašiau 4 metus ir per tuos 4 metus ta herojė labai pakito. Jeigu pradžioje tai buvau tikrai aš, tai po kelių perrašymų, nes mano būdas rašyti knygas yra jas perrašinėti, vėl pažvelgiant į šoną ir kitaip ir duodant, sakykime, skaityti pažįstamiems draugams, kurie duoda pastabas. Ir tada, kai jinai buvo galutinis variantas, tai ten tikrai nebe aš, bet aplinkybės, kurios knygoje prašomas, kai kurios buvo ir mano gyvenime taip. Sakėte, jog viskas buvo gerai, ne, Olandijoje, išmokot kalbą, susipažinot su žmonėm, kodėl tada grįžot? Vienišumas, žinokit, gyvenant užsienį, ypač vienam žmogui yra labai sunku, todėl kad tiesiog sunku, vienišumas, toks svetimumas, jisai visada lydi ir tas nuolatinis toks jausmas, kad esi svečiuose. Nieko blogo, aišku, būti svečiuose, bet tu visada turi taikyti su tų šeimininkų taisyklėmis. Ir be to aš tiesiog buvau nusistačiusi būti 2 metus ir po 2 metų turėjau pasirinkti arba leisti šaknis ir likti, ten eiti mokytis, tarkime, ir ieškoti kitą darbą, arba grįžti namo ir su džiaugsmu grįžau. A, viskas, čia laimingo istorija. Kažkaip panašiai viskas rutuliojosi ir knygoje, ar ne? Taip. Taip. Gerai, pakalbėkime apie jūsų nenorą eiti į darbą dabar. Taip pat keletų interviu buvo, jog jūs tiesiog nusprendėt neiti į darbą, nes ne ir viskas. Na taip. Tai buvo irgi lengvas sprendimas ar nelabai? Iš tikrųjų, tas sprendimas vėlgi atėjo su vaikų gimimu, nes jeigu aš neturėčiau tos pertraukos, už kurią aš esu tikrai dėkinga, kad galima vat, būti su vaiku 2 metus legaliai, taip sakant, ir gaunant kažkokias išmokas vienokias ar kitokias, tai yra tikrai nuostabi galimybė tiesiog peržvelgti save viduje ir pagalvoti, ko iš viso žmogus nori iš gyvenimo, moteris, tarkime. Ir tai man buvo toks kaip ir lūžis, aišku, ir metai savaime, ir tas toks buvimas namuose man tokie atėjos atnešė suvokimą, kad iš tikrųjų tai yra mano kelias rašyti, nes tai man sekasi, man patinka, man tiesiog nu, tai yra, iš kur aš esu rašytoja, tik tai gal niekada to nežinojau. Tai todėl mes su vyru tiesiog pasitarėm, kad galbūt man geriau yra visą savo jėgas skirti šitai veiklai. Ir taip ir liko. Ir aš dabar rašau knygas. Ir priėmus tą sprendimą, ar ne, jau galutinį, kad jūs jau nebedirbate, o dirbate rašytoje, pasidarė lengviau? Be abejo, žymiai lengviau, nebeliko to tokio blaškimosi, abejojimo, baimių, galvojimo, kaip čia bus, kaip čia mes išgyvensim, kaip viskas, žodžiu, kaip viskas bus. Tiesiog atėjo tokia ramybė, taip. Tai nutiko prieš kiek laiko? Tai nutiko prieš gal 1,5 metų. O, tai jūs dar kaip tokio ilgo stažo tik rašytojas neturite, vien kol tik kas, rašytojas. Kol kas ne, tai aišku, šiek tiek gazdina, bet aš manau, apsisprendus, tikrai galima to keliu eiti, nes vis tiek rašymas man yra didžiulis malonumas ir jeigu aš turiu galimybę leisti knygas, tai kodėlgi ne. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, šiek tiek reklamos, muzikos, grįšim ir pokalbį pratęsim.
Taip, bičiuliai, mes pokalbį su mūsų studijos viešne išdalinama per kelias valandas. Aš priminu, jog šiandieną pas mus viešė rašytoja Rasa Sagė su debiutiniu romanu Laimingi žmonės keliauja dviračiais, apie meilę ir apie santykius. Šis yra romanas. O ką jūs pati mėgstate skaityti? Ir ar tai įtakoja ir jūsų rašymą, tos jūsų perskaitos knygos? Na, paskutiniu metu aš stengiuosi skaityti lietuvių autorių kūrinius, nes man tiesiog yra įdomu lietuvių padangėje, kas vyksta, kokia yra literatūra. Bet šiaip tai aš labiausiai, jeigu taip mėgčiau, tai skaityti kažkokias tokias psichologinės, motyvacinės knygas. Tarkime, mano jau, kaip jau pati mylimiausia knyga, tai yra Akimirkos gale tolės ir tiesiog tokias, nu, dvasinės knygas aš mėgstu skaityti, kurios tiesiog padeda ugdyti save, va, kaip asmenybę. Knyga Laimingi žmonės keliauja dviračiais jau yra parduodama ir kas toliau? Ar mes galim klausti apie antrąją knygą, ar galit mums papasakoti, išduot kažką? Taip, kai aš nusinčiau savo tą rankraštį leidyklai, tai prasidėjo tokia tuštuma. Iš tikrųjų, daugelis paskui girdėjau interviu su žmonėmis, kurie kūrė, jie kalba apie tą tuštumą. Tai matyt natūralu, ar ne? Taip, nes pabaigus vieną kažkokį darbą, kuriam atiduodi daug energijos, atsiranda toks kaip, o kas toliau? Ir tada aš, kaip sakoma, grebiau tą tuštumą už odegos ir iš karto sėdu rašyti antrąją knygą, nieko nelaukus. Pakankamai esat disciplinuota rašytoja, būtent skaičiau, jog anksti keletės, einate, nežinau, kažkiek kilometrų, nepriklausomai koks oras, ir paskui tiesiog sėdate rašyti, kaip atėjusi darbą. Taip, todėl kad... Kokios šitos, kas aš pasakysiu? Iš tikrųjų, tai yra būtina, mano nuomonė, todėl kad jeigu nebūtų tos disciplinos, tai labai lengvai ta diena prabėgtų nieko neparašęs. Nes tikrai visada yra ką veikti, tikrai ir su vaikais, ir žodžiu, ir tam pačiam Facebook'e labai daug laiko išeina, užsigaišta. Ir tikrai, vat, jeigu aš nebūčiau susikūrusi savo tos disciplinos, kad tik mažiausiai 2 valandas per dieną aš rašau, tai atrodo nedaug 2 valandas, bet kartais tikrai labai sunku jas rasti, tai tiesiog nieko neparašyčiau, kadangi mano darbas yra rašyti, tai aš privalau tiesiog save įstatyti tos kažkokius tyrėjimus, kad galėčiau kažką parašyti. O bent jau sekmadienį ilsitės? Stengiuosi, bet kartais būna, kad ir ne, todėl, kad tos mintys jos yra ne... kaip pasakyti, jos nėra pagal užsakymą ir jeigu ateina kažkokia tai mintis, siužetas ar ten idėja, galų galia sekančiai knygai arba tiesiog kažkoks pagerinimas esamas, tai sėdu ir rašau, nes nu kaip, negali paleisti. Net ne vienam filme yra toks vaizdas, kuomet sėdi žmogus prieš šiais rašomą mašinėlę, tuščias lapas ir jis taip sėdi 1 dieną, 2 dienas. Tie tokie dienos, kai nesirašo, jis pasitaiko, kuomet, na, aš nežinau, tuštuma ta tikriausiai būna. Tikrai taip. Ką tuomet darot? Reikia tiesiog pralaukti, nes jeigu imsi rašyti, kai nesirašo, tai nieko gero neparašysi. Tiesiog tas nesirašymo laikas yra to kompostavimo vadinamo laikas, to idėjų generavimo laikas ir tiesiog geriausiai yra kažkur tai ar išvykti, ar kažką tokio nuveikti, kas sukeltų naujų kažkokių įspūdžių, naujų minčių ir tada tos mintys jos labai puikiai nugula, nes visada pasąmonėje tas rašymas vyksta, tiesiog jisai fiziškai nevyksta. O per tą tokį nesirašymo laiką yra labai puikus laikas tiesiog vat, tam tokiam vat, kompostavimui. Mūsų klausytojams ar klausytojams, kurie irgi turi tą tokį norą rašyti, galbūt kažką jau rašo, bet tas vat neapsisprendimas, kaip ir jūs sakėte, patiks, nepatiks, reikia, nereikia. Dabar jūs galit arba paskatinti, arba kaip tik pasakyti, gerai pagalvok, nes jūs jau turite romaną ir jis jau turi fizinį pavidalą. Tai tiems dar neparašiusiems, bet norintiems, ką jūs galėtumėt pasakyti. Tai aš tik tai paskatinčiau, todėl kad jeigu žmogus nori rašyti, tai jisai būtinai tą turi daryti ir bandyti tą savo knygą išleisti, nes mano kelias tikrai nebuvo lengvas, bet aš kaip sakoma, nuėjau tą kelią ir mano knyga išėjo, bet kartu su knyga ateina labai daug tokios vertės, kurios apie kurią kažkaip tai mes net nežinome, bet ateina naujos pažintys, naujos kažkokios veiklos, galų gale pristatymai, bendravimas su žmonėmis ir tas pas aišku jausmas, kad turi išleidęs knygą, tikrai tik tai paskatinčiau. Apie ką bus antroji jūsų knyga?
Vėlgi apie santykius, nes iš esmės tai yra mano tokia, galima sakyti, pagrindinė tema ir mano tinklaraštis taip ir vadinasi apie santykius.lt. Nes net yra tyrimai padaryti, kad iš tikrųjų laimė žmogaus lemia jo santykiai su aplinkiniais. Ar jisai sugeba mylėti, ar jisai sugeba jos palaikyti pozityvius ar ne. Ir mano antroji knyga, ta idėja jau aš turėjau senai, bet galvojau, kad yra labai sunku įgyvendinti. Bet tiesiog vieną dieną atsisėdau, pradėjau rašyti ir ją kažkaip įgyvendinau beveik jau. Tai yra, kaip mūsų mintys, poilgiai, veiksmai, kažkokie tai visas mūsų gyvenimas veikia kitus žmonės, mums to net neįtariant ir tiem kitiems žmonėms neįtariant, kad taip yra. Tiesiog ta knyga vadinsis Grandinėlė ir tiesiog aš pinu grandinėlę, kaip vieni žmonės veikia kitus, kurie yra visiškai net nepažįstami gali būti arba net nesusiję. Tai čia bus toks jau rimtesnis ir gilesnis kūrinys, taip, man taip atrodo. Bet turit ir šeimą, turit vaikų, yra buitiniai dalykai, ar ne, reikia skalbtis galų gale, reikia valgyti, gaminti. Kaip laviruoti tarp to rašymo, tu neišvengiamų tų 2 valandų per dieną ir dar tų neišvengiamų buitinių rūpešių? Ar sakot, vaikai viskas, dabar mama rašo. Ne, aišku, vaikai yra prioritetas bet kokiu atveju, nes vaikai šeima yra laimės dalis, tikrai ne knygos. Knygos yra veikla, tai yra kažkokia saviraiška, bet iš esmės laimė yra šeima, bent jau man. Bet aišku, tos derinimas visada vyksta ir iš tikrųjų, kaip čia vat, buvo pas mane atėjusi kaiminė architektė ir jinai dirba namuose, tiesiog braižo. Ir jinai sakė, iš tikrųjų, aš visiškai sutinku su tavo mintimi, kad auginant vaikus kurti yra žymiai lengviau ir paprasčiau, todėl kad vaikai, jie visada sugražina kažkokiu momentu į čia ir dabar. Ir tada gaunasi, kad tu vėl atsitrauki nuo to savo kūrinio, tu pabūni čia ir dabar su vaiku, ir tada tu vėl grįžti su naujom akim, naujom idėjom, tu galbūt kažkokią mintį jau naują turi. Ir aš manau, kad nuo to kūrinys tik tai gerėja. Kad tu toks sveikas atotrukis. Taip, sveikas atotrukis iš tikrųjų. Gerai, pakalbėkime apie knygos pristatymus, jų bus ne vienas, tai tie, kurie norėtų gyvai su jumis susipažinti, gauti autografą, kas matyt bus įmanoma, kur turėtų keliauti? Tai pristatymas Vilniuje bus jau rytoj, tai Oze Vagos knygynė 6 valandą, tada bus sekantis pristatymas Kaune Megoje Vagos knygynė 4 valandą, čia bus šeštadienis. Tada 20 dieną bus Šakiuose ir Tauragėjai. Ir 27 dieną, jeigu kažkas girdi mus iš Olandijos, bus Olandijos Lietuvos ambasadoje Den Hagoje. Ir dar vienas suplanuotas yra Druskininkuose, tai čia gruodžio 6 dieną. Klausykit, rimtai jūs čia prasinešit. Bet kuriuo atveju negalintiems atkeliauti į pristatymą, knyga yra parduodama ir ją galima rasti visose knygynuose. Laimingi žmonės keliauja dviračiais, įsimenantis pavadinimas, gražus apipavidalinimas. Ačiū, Rasa, kad atkeliavot. Ačiū jums. Lauksim jūsų su antrai knyga. Būtinai. Iki greito. Iki.